O va šiaip, jeigu turit laisvą dieną, pažįstat, įsivaizduoju Kauną, koks pirmas, kokia pirma veikla jūsų sąraše, ką veikiat? Turbūt atsikeliu iš ryto ir nuvažiuoju pasportuoti Lampėdžių mišką. Tada užsikrauni visai dienai energijos ir gerai jauties ir darai kitus darbus. Bėgiojat? Taip. Kiek prabėgat per vieną? Yra lengvas bėgiojimas grinam ore, gamtoje, tai šiek tiek prasibėgu ir yra lauko aikštelė, kurioje susirenka norintis pasportuoti ir jau tie patys žmonės renkasi tą pačią vietą, taip kad yra bendraminčių grupė, su kuriais kartu, kurios tos pačius žmonės sutinki toje pačioje vietoje. Tai čia įsisenėjus jūsų tokia pramoga būdas vat, atsipalaiduoti? Vienas iš būdų, kai šiek tiek pabūt gamtoj, kai pabūt vienas su savim kartais prisibėgti, visokios mintis susigeneruoja ir kažkoks viena iš atsipalaidavimo formų. Turbūt. Su laiku keičiasi tokie dalykai, ar jau kai trenerio karjeros pradžioj ką darė, tai panašiai ir dabar? Su laiku kaip tik tie aštrėja dalykai, kadangi yra darbas su žmonėm, yra daug dėmesio, daug visokių emocijų, tai kuo toliau, to daugiau norisi būti vienam kažkur. Per karjerą Lietuvoje dirbot keliuose didžiuosiuose miestuose ir aišku, kai kuriuose jau gan ilgai nedirbot, Vilniui pavyzdžiui, kuris jums miestas labiausiai prie širdies buvo? Na, sunku pasirinkti, bet be abejo turbūt Klaipėda, ten nemažai esu patyręs ir iš mano krašto Kaunas, kadangi grįžau į Kauną, kadangi praleidau nemažai laiko, čia baigiau ir dabartinį sporto universitetą ir pradėjau savo trenerio karjerą Kauno krepšinio mokyklai. Be abejo, žymė turi ir Panevėžys, kuriame buvo geri metai ir geros emocijos, taip kad labai sunku išsirinkti vieną. Kai buvot universitete, galbūt ar kai pradėjot karjerą krepšinio mokykloje, buvo kažkoks gal treneris kaip mentorius, kuris jūs pasiėmė šiek tiek po sparnų globojo? Negaliu įvardinti kažkokio vieno. Buvau mokiaus kūno kultūros, tada dar buvo institutas, akademija, dabar universitetas. Ir daug pavyzdžių buvo ten, be abejo, pirma mintis buvo būti krepšininku ir keletą pirmų kursų. Kaip sakant, tik negalvojau, kad būsiu treneris, pirma norėjau būti krepšininku. Na, po to ta svajonė kažkiek persitransformavo ir negaliu įvardinti kažko vieno, iš visų po kažkiek mokinausi. O koks buvo lūžis, kai jau supratote, kad krepšinis žaidėjo karjera eina į šoną ir trenerio kelias jau tampa pagrindinis? Na, turbūt, kai pradėjau dirbti Kauno krepšinio mokykloje ir mano pirma laida ir buvo kaip tik gimė 92 metais, su kuria vėliau ir tapau Lietuvos rinktinės treneriu ir ėjom per Europą, taip kad turbūt tie pirmi metai, kai tas darbas patiko, kai visada buvo aistra nugalėt kažką, treniruot, taip kad turbūt tie pirmi metai tik ir patvirtino, kad tai yra tai, ko nori. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuku. Su 92 metų karta turit ypatingą santykį, buvo ir susitikimas surengtas. Kaip manot, kiek ilgai tokie dalykai gali, nežinau, galbūt suburt žmonės, kiek tos pergalės ilgai gyvena žmonių širdy, kad dar gal susitiksit, nežinau, planuojat vėl kiekvienais metais ar kas 5 metus, nežinau. Na, buvo tikrai malonus susitikimas 10-mečio proga ir gana pavyko, šiltas jau visi beveik 30-mečiai ir dar, kaip sakant, tie jausmai neišblėsia, na, turbūt natūralu, kad su metais tas išblės, ateina naujos komandos, naujos pergalės, bet visada smagu susirinkti, ypatingai, kai buvo geros emocijos. Tiek per jūsų karjerą jaunimo rinktinėse, tiek Lietuvos klubuose per savo rankas praleidat ne vieną talentingą krepšininką. Norėjau paklausti, ar yra kažkuris vienas, gal kuriam, dėl kurio labai didžiuojatės, kad jis toks išaugo, galbūt nuo labai labai mažo amžiaus teko ką užauginti. Sunku, žinot, kaip ir savo auklėtinį, sunku kaip ir iš savo vaikų išsirinkt, kuris yra mylimiausias ir geriausias. Bet turbūt iš dabartinių žalgiriečių seniausiai pažįstu ir didžiausias ryšys yra su Edgaru Ulanovu ir turbūt su Arnu Butkevičiam, kurios
Edgarą treniravau Kauno krepšinio mokykloje, na, su Arnu jau vienais iš pirmųjų metų teko varžyti su Klaipėdos Knašiaus mokykla, kurioje žaidė, taip kad šitie turbūt yra, kurios pažinau ilgiausiai ir kurie dabar yra kartu komandai. Ir taip pat per trenerio karjerą turėt komandoje ne vieną kapitoną skirtingą. Kuris kapitonas jums buvo toks, su kuriuo buvo mieliausia tais vat, būtent kapitoniškais dalykais galbūt diskutuot, kuris jausdavot, kad yra tarsi jūsų toks, kaip, nežinau, vietininkas rūbiniai galbūt kontroliuodavo? Nežinau, ar jausdavaus geriausiai, bet žinau, kad lengviausia man buvo dirbti, kai Panevėžio Lietkabelį buvo kapitonas Mindaugas Lukauskis. Man visiškai nereikėjo kištis į rūbinę, buvo Lukauskis, buvo Labrinovičiai, na, nežinau, tas pats Simas Galdikas ar Lorenzo Viljams, jų įtakos tiesioginis nežinau, bet kai Lukauskis buvo kapitonas, nebuvo vėlavimų, buvo tvarka rūbiniai ir ta tvarka persikėlė aikštelę. Be abejo, turėjo daug gerų kapitonų, nenoriu įžeisti, buvo ir gerų. Ir Simas Galdikas, ir Martynas Mažeika, ir bijau, kad kažkurio nepaminėčiau. Rolandas Matulis, na. Edgaras Ulanovas dabar yra Žalgirio kapitonas, irgi jūsų auklėtinis ilgametis. Matot, kaip jisai pribrendo tam visam reikalui? Ar... Na, kapitonų netapsi per vieną dieną ir nebereikalo kapitonais dažniausiai yra renkami kažkokie patyrę, ar tai lojalūs klubui žaidėjai, taip kad manau, kad Edgaras pribrendo. Yra 30 metais ir jau turi patirtį, ilgai žaidė šitoj komandai. Taip kad manau, kad dabar pats laikas. Esat pirmas Lietuvos treneris, kuris užmezgė tokį rimtesnį kontaktą su Ignu Brazdeikiu. Galima sakyti, pristatėt jį tiek Lietuvai, tiek visai Europai. Prisimindamas tą pirmą jūsų susitikimą, kaip suprantu, Amerikoje, ką tada galvojat, ar tikėjotės, kad galiausiai vat, taip viskas išsirutulios, kad treniruosit į tiek rinktinį, tiek Žalgirį, kad bus toksai vat, naujas žaidėjas Lietuvoje nematytas. Na, tas pirmas susitikimas kažkiek išėjo ir kurioziškas, nes buvo atšauktas mūsų skrydis į Orlando iš Bostono ir mes turėjome atskristi ir pamatyti Igno rungtynės, bet gavom tik tai kitą lėktuvą, kuris atskrido vėlai po rungtynių ir išskridimas jau buvo numatytas irgi vidurį nakties, taip kad mes atskridę turėjom 3-4 valandas, bet vis tiek neatšaukėm savo planų, atvažiavom, pabendravom, jau buvo po rungtynių. Ir užsimezgė toks paprastas ir šiltas ryšys ir be abejo bendravimas buvo viena, reikėjo dar ir antro žingsnio, kai jis atvyktų į Lietuvos rinktinę, to ir prašiau jo ir jo agento, kad jis atvažiuotų, pats pažiūrėtų, mes jį pačiupinėtumėm, na ir kai pamatėm aikštelėj, kai pamatėm jo atsidavimą, jo paprastumą, jo norą, energiją, tai aš iškart supratau, kad galimybės galų galia iškart supratau, kad šitas žaidėjas yra, turi neblogą ateitį ir kad yra dar pakankamai jaunas, gali daryti klaidų, bet su jo darbu, su jo noru, su jo energija, manau, kad bus geras žaidėjas. Buvo tokių kalbų, kad ten juokais iš pradžių jį kalbinote Žalgirį, kaip galiausiai tai virto į tokį rimtą reikalą. Ar jau tuos juokus mėtinamas žinojat, kad mėginsit užmest meškerį? Kaip sako, kiekvienam juokia gal yra tiesos. Mes gal ir norėjom, bet netikėjau, kad paimsim jį. Aš teko būti šiek tiek toj NBA virtuvėje, ypatingai vasarą. Žinau, kokie ten jauni žaidėjai ateina ir aš šventai tikėjau, kad Ignas grįš ir bus kažkurioje komandoje NBA. Kai tik atsirado mažiausia galimybė jį pasirašyti, tai iškart griebėmės tu savo juokelius pavertim realybę ir turbūt padėjo ir tai, kad vasarą viens kitą labiau pažinom ir jam kažkiek buvo saugiau ateiti pas mus. Pašėlę metai jums treneri buvo, ar nerandat daug žilų plaukų po tokių? Na, bijai vilkų neiki mišką, bijai vilkų, dabar ir tokia komanda ir neiki mišką. Taip kad trenerio darbas yra, nėra vien tik tai pergalės, norėtųsi, kad tai būtų vien tik tai pergalės, gėlytės, šventės, fejerverkai, bet yra ir kaip toj lietuvių liaudės dainoj, kad kai mama išlydė savo vaiką, kad kelias net ne vien tik tai rožėmis klotas ir taip nebus, taip kad yra buvę karjeroj gerų laikotarpių, yra buvę ir sudėtingų ir stengiuosi kaip tik nuo to pasisemt
ir įgavau patirties, užsiauginau dar storesnį skūrą ir manau, kad esu dar stipresnis negu buvau prieš tai. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.